Šiandien atversiu jums akis į tamsias paslaptis, kruopščiai slepiamos nuo jūsų dėmesio. Pensijų pinigai pavojuje. Demografinė krizė, darbo jėgos potencialo mažėjimas, emigracija, pensinio amžiaus didinimas, anomalinis vyrų mirtingumas, problemos fondų valdyme, ateitis be pensijų. Visi mes mirsime arba išeisime į pensiją. Dabar bus šiek tiek istorijos, bet neskubėkite užmigti. Šiuolaikinių pensijų sistemų atsiradimas siejamas su Vokietijos kancleriu Otto von Bismarcko vardu. Pirmieji įstatymai susiję su socialiniu ir pensiniu draudimu priimti 1889 metais. Tai buvo esminis momentas, padėjęs pagrindus šiuolaikiniams pensijų sistemoms. Pirmoji pensija Vokietijoje buvo mokama 70-mečiams, esant vidutiniai 40 metų gyvenimo trukmei. Jei žmogus gyveno iki 70 metų, jis galėjo tikėtis pensijos. Reikėjo stipriai peržengti amžiaus vidurkį. Ne veltui Bismarckas turėjo tokių šviesių idėjų. Jis neatsibudo ryte, neužsidėjo ant sumuštinio ikrų ir nepagalvojo: norėčiau visiems mokėti pensijas. Žinoma, ne. Tai buvo atsakas į socialinės nuotaikas visuomenėje. Reikėjo kažką daryti, o Bismarckas, būdamas kapitalistų, suprato, kad žmonėms reikia kažką mokėti, kažką žadėti, kitaip jis praras paramą. Bismarcko laikų Vokietija vykdė specialias karinės operacijas kaimininėse teritorijose, pavyzdžiui, Prancūzijoje. Žmonės nenorėjo ten vykti, nes suprato, kad gali tapti neįgalūs, nedarbingi arba visai mirti. O kas pasirūpins mano Gretchen, jei aš negrįšiu iš karo? Mąstė paprastas vokiečių kareivis ir nelabai norėjo stoti į kariuomenę, net jei buvo daužomas lazdomis. Pensijos puikiai padėjo įtikinti kareivius, kad jiems nereikia taip bijoti grįžti namo be kojos ar rankos. Jie gautų tam tikrą saugumą, o valstybė jais pasirūpintų. Ši idėja pasiteisino ir suteikė Vokietijai aiškų pranašumą bendraujant su savo žmonėm. Netrukus ši idėja išpopuliarėjo ir ją ėmė taikyti kitos šalis. Kodėl Vokietijoje mokamos pensijos, o Anglijoje ne? Mokėkime jas ir Anglijoje. Ir taip prasidėjo pensijų era. Ir va, turime veikiančias pensijų sistemas. Kuo toliau, to geriau. Jei paimtumėm 20 amžių, kodėl taip atsitiko? Kodėl jos gerai veikia? Kodėl tapo populiarios ir kodėl mes prie jų taip pripratome? Daugelis nežino, bet šiuolaikinės pensijas kaip ir 20 amžiuje pagrinde mokėjo dabartiniai nepensininkai už dabartinius pensininkus. Tai reiškia, kad valstybė tam tikrais mokesčiais, socialinio draudimo įmokomis dirbančių dabar moka tiems, kurie dirbo anksčiau. Taigi tai piramidinė struktūra. Atitinkamai, kai gimsta vis daugiau ir daugiau naujų žmonių, o demografinis pakilimas prasidėjo būtent 20 amžiuje, pasaulio gyventojų skaičius išaugo kelis kartus, nuo 1,5 milijardo iki 6 milijardo 2000 metais. Dėl šios tendencijos vyriausybės turėjo puikią galimybę mokėti senjorams už vis daugėjančią jaunų darbininkų žmonių sąskaitą. Porą žodžių apie demografiją. Viskas iš esmės susiję su kūdikių išgyvenimu. Nes kai yra bloga medicina, higiena, mityba, gyvenimo sąlygos, dauguma vaikų iki 20 amžiaus pradžios neišgyvendavo. Kanalizacija, vandentiekis, gatvių valymas – visi šie dalykai daro didelį teigiamą poveikį žmonių sanitariniams sąlygoms. Žemės ūkis, pagerėjusi mityba, pasėlių derlius, produktų kiekis ir įvairovė, vakcinų nuo užkrečiamų ligų kūrimas, geresnis išsilavinimas, jaunų moterų informavimas apie sveiką gyvenimo būdą ir kūdikių priežiūrą – visi šie dalykai labai pagerino kūdikių sveikatą. O sveikas kūdikis reiškia didesnę galimybę išgyventi, nes jie jau sulaukia 10 metų, daug lengviau gyventi toliau. Visa tai labai teigiamai paveikė pasaulio demografiją. Ir nors moteris jau išsprendė, kaip rūpintis kūdikiais, bet dar nesuprato, kodėl joms jų nereikia, reikalai klostėsi neblogai. Antroji priežastis, kodėl pensijų sistema sudygo, įsitvirtino, davė vaisių ir gerai veikia, buvo ta, kad kilo bendras pragyvenimo lygis. Tai reiškia, kad žmonės turėjo daugiau lengvatų nei anksčiau. Atsirado galimybė dalintis su senjorais, o pačių senjorų vis daugėjo, nes ilgėjo gyvenimo trukmė. Taigi galite įsivaizduoti, kad jei anksčiau buvo labai trumpas darbinis veiklos laikotarpis, tai dabar daugelis žmonių turėjo daug ilgesnį darbo stažą.
Atitinkamai jie galėjo mokėti daugiau mokesčių ar socialinio draudimo įmokų, galėjo duoti daugiau naudos, o už tai valstybė ir visuomenė jiems atlygindavo gyvenimo pabaigoje, kad jie ten galėtų gerai jaustis. Plius svarbus momentas, kai žmonės pradėjo gyventi iki 70 metų ir anksčiau išeiti į pensiją, tai yra jie sustodavo dirbti anksčiau, nei iškeliaudavo į kitą pasaulį, jie liko rinkėjais ir labai išmintingais. Senjorai yra patys aktyviausi ir taip yra bet kurioj valstybei, nes jie turi noro ir jie turi laiko balsuoti. Demografinė krizė. Sovietmečių gyventojų skaičius šalyje augo nuo 1950 iki 1991. Per 40 metų skaičius padidėjo beveik 1,2 milijono registruotų gyventojų. Sparčiai mažėjantis mirtingumas, augantis gimstamumas lėmė akivaizdų žmonių gausėjimą. Šiuo laikotarpiu šeimas kūrė ir gimdyti pradėjo pokario karta. Augimą užtikrino ir didėjantis gyventojų atvykimas į Lietuvą, nes Lietuvoje buvo geresnės gyvenimo sąlygos, o atvykę žmonės prisidėjo prie miestų augimo ir pramonės plėtojimo. Gyventojų skaičius nuo 92 metų pradėjo mažėti ir toliau mažėja. Dėl blogėjančios ekonominės padėties, nedarbo, gyvenamojo būsto problemų, mažų atlyginimų mažėja ir gimstamumas. Didėjant mirtingumui, didėja neigiamas gyventojų priaugimas ir toliau didėja emigracijos tendencijos. Tarp išvykusių vyrauja jaunimas. Nuo 2012 metų nuolatinių gyventojų skaičius Lietuvoje sumažėjo 197 600 žmonių, tai yra 6,6% gyventojų. 2021 metais neigiamas natūralus pokytis sudaro 24 500 žmonių. Lietuva netenka gyventojų. 1990 metais Lietuvoje gimė 56 400 vaikų. 2022 metais gimė tik 22 070. 1990 metais 36 300 santuokų. 2022 metais tik 16 000 santuokų. Mums trūksta jaunos darbo jėgos, o tai kelia realią grėsmę pensijų sistemai. Dėl emigracijos į šalis su stabilesnė ekonomika netenkame ne tik skaičiaus, bet ir patyrusių darbuotojų, o tai kelia grėsmę šalies konkurencingumui. Nuo nepriklausomybės atkūrimo iki įstojimo į Europos Sąjungą iš Lietuvos išvyko beveik 350 000 žmonių, tai yra apie 25 000 per metus. Lietuvai įstojus į Europos Sąjungą emigracijos mastas išaugo. Nuo 2004 iki 2018 metų išvyko 650 000 gyventojų, tai yra apie 43 000 per metus. Vien 2010 išvyko 83 000. 2022 metais išvykusių ir emigravusių žmonių skaičius yra 107 000 asmenų. Ekonomistai nuogąstauja, kad dėl mažėjančio darbo jėgos skaičiaus gali žlugti pensijų sistema ir daugelis pagyvenusių žmonių neteks pajamų. Kas nutiko? Viskas rieda į pragarą. Niekas greitų metų nesugebės šito sutvarkyti, o pasekmės bus liūdniausios, kažkur greičiau, kažkur lėčiau, bet neišvengiamai. Tie dalykai, kurie buvo pliusai ir leido sukurti ir plėtoti pensijų sistemą, dabar tampa sunkia našta ant bet kurios valdžios, bet kurios valstybės pečių. Duok Dieve pensininkams sveikatos ir ilgų gyvenimo metų, bet jiems reikia mokėti pensijas. Tai supranta visos valstybės. Pensininkai gyvena vis ilgiau, o vidutinė gyvenimo trukmė nuolat ilgėja. Pasižiūrėkite patys. Jei praėjusio amžiaus pradžioje vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė buvo 40 metų, tai dabar ji siekia 65 metus. Demografinė piramidė nustojo veikti. Pensininkų vis daugėja, o jaunų žmonių vis mažėja. Žmonės kūrė naujus žmonės, jau tik grupės sklinda einoje. Kodėl turime problemų dėl demografijos? Pateiksiu tik kelias priežastis. Per daug nesigilinsime. Vaizdo įrašas ne apie tai galėčiau sukurti atskirą, bet jis būtų dar liūdnesnis nei šis. Kontracepcijos priemonės per 20 amžių tapo prieinamesnės, įvairesnės, pigesnės. Abortai tapo lengvesni, saugesni, labiau paplitę visame pasaulyje.
Seksualinė revoliucija skatina žmonės išbandyti naujus ir įdomesnius dalykus. Tačiau kai vyrai su vyrais, moteris su moterimis nėra galimybės sulaukti vaikų. Feminizmo bangos pastaruoju metu kaltina moteris Stokholmo sindromu, kai jos bando sukurti tradicinę šeimą ir susilaukti vaikų. Surogatinius santykius sukuria televizija, kompiuteriai, telefonai, kai visada įjungtas internetas, kai pastavę patiktukai Instagrame. Iš ten ateina dopaminas ir kažkaip jau nelabai palanku kurti šeimą, kai hormonus gauni nerealiame pasaulyje. Bendra moterų emancipacija, kai jos pradeda siekti karjeros, kai jos tampa lygiavertės vyrams. Joms tenka visko siekti, viską pasiekti, o su vaikais užsiimti netaip įdomu. Pirmiausia padarysiu karjerą, bus man 30-40 metų, tada užsiimsiu vaikais. Žinoma, tai visiškai neskatina gimstamumo. Pensinio amžiaus didinimas. Nauji tyrimai rodo, kad pensinio amžiaus ilginimas yra neišvengiamas, o jo įvedimas gali įvykti daug greičiau nei tikėtasi. Ekonomistai ragina, kad jį reikia kelti iki 72 metų arba didinti sodros įmokas. Anomalinis vyrų mirtingumas. Medicininiais tyrimais nustatytas ryšys tarp streso dėl ekonominio nestabilumo ir vyresnių vyrų mirtingumo. Statistika rodo tragišką faktą. Vyrai Lietuvoje gyvena neilgai. Ženkliai mažėja 65 metų ir vyresnių vyrų skaičius. Problemos fondų valdyme. Pensijų fondai visame pasaulyje turi keletą bendrų bruožų, o svarbiausiai juos vienijantis veiksnys – jie prastai valdomi. Tam yra daug priežasčių. Pagrindinė iš jų – jeigu esi geras valdytojas, neeisi valdyti pensijų fondų, nes ten uždirbsi mažiau pinigų. Vietoj to eisi valdyti įprastą fondą, kuriame uždirbsi standartinius 2% nuo apimties ir 20% nuo rezultato. O eiti valdyti kokių nors pensijų pinigų, kad ir kokie dideli jie būtų, neturėsi jokio intereso. Tarp pensijų fondų valdytojų niekada nepamatysite Rejaus Dalio ar Michaelo Burio. Supraskite analogiją, kad koks nors garsus futbolininkas neeitų žaisti į kokį nors mažą silpną regioninį klubą, nes ten nėra pinigų ir nėra prasmės. Pensijų fondas tai ribotos galimybės, kvalifikuoto valdytojo uždarbio galimybėms ir atsakomybės hemorojus. Todėl pinigus valdantis pensijų fondai dažnai net neįveikia infliacijos. Žinoma, yra talentingų valdytojų ir žinoma, yra fondų, kurie išsiskiria iš kitų. Tačiau tai veikiau išimtis, o ne taisyklė, nes pensijų pinigai yra patys kvailiausi pinigai. Tai ne tik Lietuvos problema, jei pažvelgsime pensijų fondus visame pasaulyje. Kas toliau bus su pensijomis? Viskas blogai ir atrodo, kad bus tik blogiau. Ką gali padaryti valstybė? Mano nuomonė, galimybių nėra daug. Kol neateis laikas, kai kiekvienas pensininkas turės savo robotą vergą, sprendžiantį visas jo problemas, šios problemos sprendimo perspektyvos yra labai ribotos. Todėl išsakysiu savo nepopuliarią nuomonę. Valstybei gali tekti mažinti pensijų įsipareigojimus, užsimindama žmonėms, kad jų būsima pensija priklauso nuo to, kiek vaikų jie nuspręs susilaukti. Kitaip tariant, egzistuoja tiesioginis ryšys. Jei norite saugios senatvės, turite išspręsti demografinę problemą. Galbūt tai taps nauja paskata piliečiams galvoti apie vaikų gimimą. Tačiau manau, kad išspręsti šią problemą bus nepaprastai sunku, kol neįvyks kitas revoliucinis proveržis mokslui imlioje srityje. Galbūt po 10-15 metų valstybei užteks drąsos pasiūlyti piliečiams naujų paskatų demografiniai problemai spręsti. Įtakos gali turėti ir pasaulinė ekonominė krizė, kuri privers persvarstyti pensijų reformas, ieškant išeities iš krizės. Tačiau kol kas daugelis šalių palaipsniui didina pensinį amžių, traukia už liemenės, kad išlaukti geresnių laikų. Kaip sukaupti senatvei? Na, atitinkamai, viskas yra blogai, bet kartis pakol kas nereikia. Kalambūras yra teigiamas kanalas. Nepaisant to, kad vaizdo įrašas šiek tiek liūdnas ir trikdantis, neturėtumėt nusiminti. Geriau anksčiau nei vėliau išmokti, kad už išėjimą į pensiją esate atsakingi patys. Ji priklauso nuo jūsų ir tik nuo jūsų priklauso, kiek turėsite pinigų senatvėje. Tai ką daryti? Akivaizdu, kad reikia kaupti aktyvus. Aktyvai tai ne shitcoinai, Apple ar Tesla akcijos. Aktyvai tai tas, kas uždirba pinigus, kurių vertė auga ir kurių negalima atspausdinti. Dividendinės išteklių bendrovių akcijos, nekilnojamasis turtas ir suprantama verslai.
suprantami verslai, ne kokia nors šlepa su fantazijomis apie neįtikėtiną pelną, o konkretus prekystalis, automobilių dirbtuvės, parduotuvė. Tai yra kažkas, kas supranti, kas neša pinigus. Kaupti tokias įmonės, kaupti šių įmonių akcijas, kaupti nekilnojamąjį turtą, kaupti auksą. Auksas pats savaime nėra blogas dalykas kapitalui išsaugoti, nes pinigai nuvertėjo, o aukso negalima spausdinti. Bitcoinas užbėgo už akių jūsų klausimams, nes jų pasipils tikrai nemažai. Jei norite turėti bet kokį kiekį bitcoinų, turėkite 10 kartų didesnį kiekį aukso. Tuomet jūsų investiciją laikysiu pagrįstą. Tai yra mano garsiai išsakyti samprotavimai apie tai, ką mano manimu turėtų turėti būsimasis pensininkas Lietuvoje. Todėl neturėtumėte atlikti finansinių operacijų pagal mano rekomendacijas. Visa tai yra tik mano pamastymai, kaip ir mano nuomonė apie orus. Niūrios perspektyvos. Bankas Luminor ir Sodra pateikia skirtingus statistinius duomenis. Luminor, remiantis Eurostato duomenimis, prognozuoja košmarą. 2050 metais vieno pensinio amžiaus žmogaus išlaikymo našta kris ant maždaug 1,8 dirbančio šalies gyventojo. O Sodra šokiruoja, jau 2022 metais vieną pensininką Lietuvoje išlaiko 1,4 dirbančio šalies gyventojo. Sodros statistiniai duomenys kelia nerimą. Vieni ekspertai teigia, kad sistema atsidūrė ties žlugimo riba, kiti, kad viskas kontroliuojama. Skandalingi duomenų neatitikimai pabrėžia problemos realumą. Ateitis be pensijų. Realybė tokia, kad ne visi pensininkai gali sau leisti padorų aprūpinimą. Sistema nepajėgi užtikrinti patogaus gyvenimo daugumai pagyvenusių žmonių. Pensijų paskirstimo analizė rodo, kad tik 20% pensininkų gauna padorę finansinę paramą, o likusieji patiria finansinę įtampą. Lietuva susidūrė su pensijų sistemos krize, kurios neįmanoma išvengti. Dėl demografinės padėties, kuri kelia grėsmę pensijų sistemos finansiniam tvarumui ir stabilumui. Valdžios institucijos turi skubiai imtis veiksmų, kad užkirsti kelią katastrofai. Pasidalinkite šio vaizdo įrašu su savo draugais ir šeimos nariais, kad visi suprastų, kad jų ateičiai gali kilti pavojus. Išėję į pensiją turite pasikliauti tik savimi. O jeigu esate drąsus, veržlus, sumanus, turėsite turto ir daug vaikų. Mūsų bendruomenę rasite Patreon platformoje. Su jumis buvo Kalambūras. Laimingo ir malonaus gyvenimo iki senatvės. Iki. Tu tik žiūrėjai šlamšto YouTube. Tu nori valgyti, bet kandžiai lūpas. Tik daug kontento, bet visur šūdas. Viską padarysiu pats, nuspręs.